Na, o šitas specialus bus Aurelijai. Oi, koks šiandien vėjas. Kaip per reklamą, ne? Reklamuoju plaukus. Aurelija, labai tau ačiū už nuoširdumą, už tai, kad buvai mano gyvenime. Ir aš labai vertinu mūsų draugystę. Ir tu kažkada buvai mano klientė, po to aš tavo pacientė. Nu, va taip ir gaunasi gyvenime. Ne, labai labai įdomu. Galėsi pasidalinti savo istoriją su sūnumi, kaip žemai puolę žmonės gali iškilti labai aukštai. Ir būtinai kviečiu ir tave, ir tavo sūnų, ir tave su šeima, aišku, ir sūnų. Gali visą jų bendruomenę pasikviesti pas mus, mažylę dar turbūt nesuaugusi. Tai labai ačiū už tavo nuoširdumą, už profesionalumą, už tai, kad esi žmogus. Tai taip yra svarbu, labai svarbu. Tai va, aš iš Londono važinėdavau į Gravesendą. Dental EMEA, kam įdomu, labai kam aktualu. Tai vien nuvažiavimas kainavo apie 20 svarų, man atrodo, pirmyn atgal. Vien tik nuvažiavimas. Tai aš vis tiek važiuodavau, nes aš žinodavau, kad ten tikrai gerai daro ir visiems galiu rekomenduoti. Va, draugė mano važiavo irgi rekomendavau, tai visus rekomenduodavau, tik ne visi važiuodavo dėl to, kad, toli. Tai va, labai ačiū Edvinui, kuris dirbo, implantologas iš Vilniaus, man atrodo, jis atvažiuodavo ir dirbo kitoje klinikoje taip pat, vadinasi Smile, pas lietuvius irgi. Tai va, Edvinai, irgi jūsų labai lauksime. Ačiū už jūsų pagalbą. Ir aišku, paskui turbūt padarysim rusiškai ir šitai Natalijai, kuri tvarkė man dantukus, irgi labai gera gydytoja, aš be galo dėkinga. Tai dabar labai sunku kažkur kitur eiti, reikia arba pas ją eiti, arba, dabar Lietuvoje, tai reikia Lietuvoje ieškotis, kad būtų stomatologas, kuris tikrai pateisintų mano lūkesčius, jeigu kada reikėtų. Dabar reikia šiek tiek pagalbos, labai nedaug ten patvarkyti šitą, bet nėra ten kažkokios katastrofos. Tai va. Tai labai ačiū Aurelijai ir lauksiu. Ir gali pritraukti labai aibę žmonių ir bendradarbiausime. Tai laukiu. Skrisk čia į Lietuvą kuo greičiau ir kviesk visus. Kuo greičiau į Lietuvėlę. Va čia į Palangą. Susitinkam Palangoj. Iki.